naudingiausių BetSafe LKL vasario mėnesio krepšininkų pripažintas Panevėžio Lietkabelio atakų pilotas Lorenzo Williamsas. Dėl Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ir Lietuvos rinktinės kovų, Lietkabelis vasarį spėjo sužaisti vos dvejas LKL rungtynes. Abu susitikimus Aukštaitijos komanda laimėjo, Williamsas tapo svarbiausia to priežastimi. Rungtynėse su Šiauliais amerikietis pelnė 24 taškus, atliko 6 rezultatyvius perdavimus, perėmė 3 kamuolius ir surinko net 34 naudingumo balus. Mače su Nevėžiu įžaidėjas surinko 13 taškų, atliko 6 perdavimus ir pasiekė 24 naudingumo balus. Per šias dvikovas Williamsas realizavo net 7 tritaškius iš 12, prametė vos 1 dvitaškį iš 6, o jo naudingumo balų vidurkis pasiekė 28. Tai beveik 3 kartus daugiau nei Lorenzo Williamsas rinko šiame LKL sezone. 13 tašką ir vėl tapęs rezultatyviausiai, tai Lorenzo. Go to Instagram right now. Follow Lithuanian Basketball League.